Sveiki, mėlyje grįžę į mano video pamokėlės. Artėjant Halloween'ui, aš sugalvojau, kad vieną video paskirsiu ikoniniam Holivudo žvaigždės įvaizdžiui, kuris dažnai tampa taip pat Halloween'o kostiumu ir žinoma, aš kalbu apie Marilyn Monroe. Tačiau, kadangi pakeičiau plaukų spalvą, nusprendžiau, kad galbūt ne taip gerai atsiskleis tas makiažas, kai nebeturiu šviesių plaukų, todėl pasirinkau jos kolegę ne ką mažesnę žvaigždę, galbūt net ir didesnę, todėl kad ji buvo žvaigždė anuomet kartu su Merlina ir dar daug metų po to. Taip, tai yra Elizabeth Taylor ir šiame video aš atkartosiu jos būtent 50-ųjų metų ikoninį makiažą. Na ir pradėsime nuo makiažo pagrindo ir tuo metu pats populiariausias makiažo brandas buvo žinoma Max Factoris. Labai gaila, kad tokio pobūdžio makiažo pagrindo, kaip buvo naudojamas anuomet, nesugebėjau gauti, tačiau aš būtinai panaudosiu šį brandą, tai ir čia turiu Miracle Match makiažo pagrindą, tai tiesiog paprastai pasidenkime juo visą veidą ir išlyginkime savo odą. Plokščiu šepeteliu, kaip visada. Šiek tiek šviesesnį makiažo pagrindą pasirinkau neatsitiktinai, o dėl to, kad tuo metu žvaigždės iš tiesų nedegindavo veido odos tam, kad išliktų atrodančios labai jaunatviškai ir skaisčiai. Tai galite ir jūs truputėlį nebijoti šviesesnės spalvos. Na, o kas dar suteiks jaunatviškumo, tai žinoma pamaskuoti ir pašviesinti paakiai. Ir viską pafiksuoju biure pudra, bet nesistengiu labai numatinti veido, kad jis išliktų toks jaunatviškai skaistus. Toliau imu bronzantą ir keliauju prie veido pamodeliavimo, nes netgi jau tada pas Elizabeth buvo pamodeliuoti skruostai. Šiek tiek ir kaktos linija. Bet tas toks trejetukas. Žandikaulio linija. Taip pat natūraliai atrodančių rausvų skaistalų ant skruostikaulių šiek tiek. Ir uždėjus skaistalus ant skruostikaulių, mes juos švariu šepeteliu pavalytų traukiame ne į smilkinį, o šiek tiek žemyn, kad sukurti tokį natūraliai paraudusių skruostų efektą. Ir ant pačių aukščiausių skruostikaulių vietų šiek tiek highlighterio. Labai lengvai pukuotų šepeteliu vos paryškinti. Ir keliaujame prie akių. O pradėsime nuo viso voko padengimo natūralios tokios smėlinės šviesios spalvos šešėlių. Ir aš čia pasirinkau man visam makiažui reikalingas spalvas. Tai Douglas'o ruda ketvirtuką šešėlių. Ir štai šia šviesiausia spalva pasidengiu lengvai visą voką iki pat antakio, taip sukuriant lyg tai tokią bazę pagrindą. Pašviesinu ir vidinį akies kampą, tais laikais tikrai šitas vietas visažistai smarkiai išviesindavo. Štai tiek kol kas su šešėliu, beje, tais laikais tikrai nebuvo spalvotų šešėlių ir smarkiai šešėliais niekas nesidažydavo, dėl to visi tie ikoniniai tų laikų makiažai buvo koncentruoti į pravedimą akių. Ir žinoma, tas pravedimas būdavo skystas, tačiau kad jums būtų lengviau atlikti šį makiažą, aš pasirinkau besisklaidantį pieštuką ir iš pradžių sukursiu pačią formą pieštuku, o jau tada ant viršaus ištepsime skysto akių pravedimo, kad atspindėti tą laikmetį. Tai pradedu iš tiesų kaip visą laiką nuo krašto ir uodegėlės. Beje, tas laineris Elizabeth Taylor nebuvo labai toks skatytiškas, labai didelis, labai ilgas, tai neįsibėgėkit, bet vos vos uodegėlę kilstelkit. Štai taip. Ir jis taip pat nebuvo labai storas, tai neįsijauskit, nepasidarykit Amy Winehouse. Ir dabar skirtingai, negu tai darydavo Marilyn Monroe visažistas, pas Elizabeth Taylor apačia buvo sujungta su viršumi,
Taigi, nuo vidurio akies, švelnia linija, važiuoju iki viršaus uodegėlės ir jas sujungiu. Ir apatinę linerio dalį pafiksuoju tamsiai ruda spalva, kad jis niekur nesislankėtų. Toliau mums reikės dar vienos šešėlio spalvos, tai yra tokios vidutiniškai tamsos, štai šios. Ir jie mes paryškinsim tiesiog patį akies linkį po kauliuku. Tai labai neįsijauskite, tiesiog vos, kad tos akis atrodytų šiek tiek giliau. Na, o dabar užakcentuosiu pravedimą skystu lineriu. Pasirinkau šį Douglas liner dėl to, kad jis turi labai nedidelį ir ploną teptuką, kuriuo labai patogu bus tai padaryti. Tiesiog man reikia veidrodėlio, kad galėčiau iš arčiau pasižiūrėti, tai nepykite, jeigu uždengsiu šiek tiek veidą. Matote, koks skirtumas nuo to, ką mes turime pravedus tik pieštuku. Beje, verta paminėti, kad šis lineris yra ilgai išliekantis. Akių makiažą pabaigsiu tušu ir keliausiu prie antakių. Padažius šiuo tušu net nereikia priklijuojamų blakstienų, bet jei vis dėlto nuspręsite blakstienas klijuoti, tai klijuokite arba individualias, arba tik pusę išilginių ir į patį kamputį, dėl to, kad tuo metu buvo pabrėžiamas tik tai blakstienų kampas, tam, kad sudaryti tokį seksualaus katytės žvilgsnį. Na, o dabar keliauju prie antakių ir čia jau reikės truputėlį padirbėti ir atskleisti personažą, todėl kad Elizabeth Taylor iš tiesų turėjo labai išskirtinius ir didelius antakius. Na, tai nebijokite persistengti, todėl kad mes kuriame personažą. Taigi, imu iš pradžių pieštuką ir bandau atkartoti būtent jos antakių formą. Tai žinoma, pradedu sutvarkant apačią, čia per daug fantazijos nereikia. Tiesiog tiesiai ir švariai. Na, o viršui iš tikrųjų turėjo pakankamai smarkiai išreikštą kampą. Na, taip, tarkim, dabar nebėra madingi tokie antakiai ir aš nepatarčiau to daryti, bet čia mes tai padarysim ir vat štai šitoje vietoje, kur yra mūsų kampas, ar ne, mes pasižymime jį ir nuo aukščiausio taško antakiai pas ją eina taip pat visiškai tiesiai. Tai tokia, nebijokit ir brėžti tiesią liniją. Na, o antakio pradžia yra kur kas tokia apvali ir kur kas storesnė negu būtent šita dalis. Ką dabar mes stengiamės daryti, kad ir čia būtų vienodo platumo, tai pas ją yra čia plačiau, o čia yra siauriau. Tai tokį, bet nuo tos vietos galima piešti šiek tiek išplatėjimą ir tokį užapvalinimą pradžioje, tokį kaip lašiuką. Tai tokia ta antakio forma ir norint išlaikyti jį ne visiškai plokščią, suteikti medžiagiškumo, tai imu kirsti šepetėlį ir tą patį rudą šešėlį ir nupiešiu tokių plaukelių. Visur antakyje. Na ir žinoma, kaipgi apsieiti viena iš sekso simbolių tituluojamai to meto žvaigždžių be ryškių raudonų lūpų. Piešiu ir rodau, kaip pas ją tai atrodė. Tai pradedu nuo kampo. Taip, sustoju ties čia. Ir taip griežtai, plačiai. Štai taip. Va, matote? Toks ganėtinai platus ta V raidelė. Na, o kad lūpos viso vakarėlių metu liktų nepakitusios, čia aš turiu
Urban Decay mega matinį raudoną lūpdažį ir imu jam šepetėlį ir užpildau visas lūpas. Jas padažius šepetėliu šiek tiek pasausinam. Ir dar kartą perbraukiam iš pačio pieštuko. O kadangi lūpos yra vienas iš pagrindinių akcentų šiame makiaže, jas dar labiau išryškinti ir padaryti seksualesnės, mums padės permatomas tirštas lūpų blizgesys. Ir paskutinis akcentas Elizabeth Taylor makiaže yra uždėti apgamėlį ant dešinio skruosto apačios. Tai padarysiu su pieštuku. Ir pafiksuosiu rudu šešėliu. Štai toks galutinis Liz Taylor įvaizdis ir labai elegantiškas jūsų Halloween'o vakarėlio kostiumas. Na, bet kita vertus, tokį makiažą jau galima nešioti ir bet kurią kitą progą.